Sveiki, mėly bičiuliai! Neplanuotai susitinkame jau antroje šios savaitės Inforamos laidoje. Nors planuojate laidą Inforamą daryti tik kartą į savaitę, bet kadangi atsirado daug nemažai naujienų, kurios netilpa į įprastą formatą, tai kodėlgi nepadarius antros laidelės. Pradžioje pradėsiu nuo to, kad kreipiausi savo Telegramo lankytojus, bet tuo pačiu noriu jūs kreiptis, kad Kaune vyks tokios įdomios pratybos. Naktį iš penktadienio į šeštadienį Kauno Kalniečių mikrorajone vyks pratybos, kuriuose dalyvaus krašto apsaugos savanorių pajėgos Dariaus ir Girėno apygardos antrosios rinktinės kariai. Ir pratybos vyks nuo penktadienio 21 valandos ir baigsis šeštadienį 4 valandą ryto. Tos pratybos vyks teritorijoje tarp Šiaurės prospekto, Silvestro Žukausko, Povilo Lukščio ir Povilo Plechavičiaus gatvių. Mokymuose dalyvaus 20 uniformuotų ir ginkluotų karių. Labai įdomus tokie mokymai miesto centre. Kadangi tos pratybos vyks viešoje erdvėje, tai aš manau, kiekvienas žmogus gali drąsiai fotografuoti ir filmuoti, ką jie ten darys. Todėl tie, kurie gyvena Kaune, Kalniečių mikrorajone, mano išvardintose gatvėse arba yra netoli ir gali pasiekti tas vietas, tikrai prašyčiau pafilmuoti, nufotografuoti, kad mes galėtume panalizuoti, ką už mūsų mokesčių mokėtojų pinigus jie veikia mieste ginkluoti žmonės. Ir rekomenduočiau jungtis į mano Telegramo grupę ir tenais įkelti tą filmuotą ar fotografuotą medžiagą. Vėlgi, tai nėra kažkoks neteisėtas veiksmas, nes tai vyksta viešoje erdvėje, mes net nesakom, kad eiti karinius dalinius, o tai, kas vyksta mieste, mes visi galim drąsiai filmuoti ir fotografuoti, nes tai yra viešoji erdvė. Ir tuo pačiu, aišku, rekomenduoju prisijungti mano Telegramų grupę, kurioje jau yra 1457 žmonės. Tikrai yra labai džiugu, reikia didinti gretas, nes Telegramas kol kas dar nėra blokuojamas ir mes galime ten drąsiai šnekėti, drąsiai kelti įvairią medžiagą, kur kitur ją galėtų blokuoti. Kalbant apie tolimesnius visokius ribojimus ir naujus draudimus įvedamus, nuo sausio 1 dienos įsigalioja naujas draudimas Lietuvoje, kaip netikėta. Musmirės įtrauktos į narkotikų sąrašą. Už rinkimą grės baudžiamoji atsakomybė, už pardavinėjimą kalėjimas. Aš pažiūrėjau, kaip išgirdau tą naujieną, galvojau, kad čia koks pokštas ir kažkas juokauja. Taip, sutinku, tikrai musmirės gali būti labai žalingos, nes jos yra tikrai toksinių medžiagų turi. Bet kažkaip niekad nebūčiau pagalvojęs, kad musmirė gali būti kriminalizuota. Prie jokios santvarkos to nebuvo. Tuo labiau, kad pasaulis eina netgi dekriminalizavimo kelių, nes, tarkim, kanapės dekriminalizuoja dar kitus atskirus narkotikus. Aišku, ne visur, kai kuriuose vietose, bet musmirę sugalvojo priskirti prie narkotikų ir už ją padaryti, už jos rinkimą ir platinimą padaryti baudžiamą atsakomybę. Taip, jeigu žmogus išeis į miškelį sugalvos pasirinkti musmirių, jam galioja baudžiamojo kodekso 259 straipsnis, kur numatyta atsakomybė už narkotinių ir psichotropinių medžiagų disponavimą, bet tikslo jas platinti. Tai prasme, jeigu tu pats savo renkėsi, nesu tikslu platinti musmirės, tau gali būti pritaikytas baudžiamojo kodekso 259 straipsnis. Tuomet žmogus būtų baudžiamas bauda arba areštu, arba laisvės atėmimu iki 2 metų. Jeigu žmogus, tarkim, netyčia grybauja ir prisirenka musmirių, galbūt jis nelabai skiria tos įvairiausius grybus, tai ką jis ten po nusikaltėlių? Nusikaltėlis dėl to, kad tu turbūt neskiria ten kokios tos skirtingų musmirių rūšių, nes kiek žinau, aš nesu irgi grybautojas, kad ten jų yra skirtingų tų rūšių, gali ir kartais ir susipainioti, jeigu esi silpnesnio regėjimo, arba tiesiog nepatyręs grybautojas, nes aš tikrai galimai irgi mešiu kokią musmirę berinkdamas. O jei musmirės būtų renkamas norint jas parduoti ar kitaip platinti, tuomet priklausomai nuo surinkto kiekio gali grėsti netgi laisvės atėmimas iki 15 metų. Čia dabar dar atkreipkite dėmesį dar svarbus dalykas. Be to bus negalima rašyti apie tariamą musmirių naudą, nes pagal visuomenės informavimo įstatymą draudžiama skelbti informaciją, kur propaguojamas ar reklamuojamas narkotinės ar psichotropinės medžiagos ir už tai irgi būtų baudžiamoji atsakomybė. Nes, nemažai internetinėje erdvėje sugirdės įvairiausių atsiliepimų, kad ten musmirės naudoja gydymuisi ir taip toliau. Aš aišku nežinau, kiek tai yra efektyvu, nes čia musmirė tikrai reikia, jeigu jie nori naudoti, turbūt ten turi paruošti ją kažkaip apdoroti, nes jinai turi tų toksinių medžiagų. Bet pats faktas, kad valstybė ir čia įsikišo.
Nes jeigu tu esi, tarkim, savarankiškas suaugęs žmogus ir sugalvoji rinkti grybus, tai tau ateis kažkoks pareigūnas, pagal skundą arba savavališkai ir nuspręs, kad tu negali šito grybo rinkti ir negali šito grybo vartoti. O čia tokia mes laisvėjom po truputėlį, valstybė reguliuoja mūsų gyvenimą vis labiau ir labiau ir tu net negali diskutuoti ir iškelti klausimo dėl vienokios ar kitokios medžiagos tinkamumo tavo sveikatai. Tai faktas, tu turi visą laiką pridėti, taip aš įsivaizduoju, kaip turėtų būti, kad jeigu tam tikra medžiaga kelti pavojų, tu be abejo turi žmonės informuoti, kad tai yra, tikrai turi šalutinių poveikių. Bet pats faktas, kad tu negali savo reikmėm rinkti ir tu negali net šnekėti, nuo sausio 1 dienos draudžiama sakyti, kad tai yra galima naudoti liaudės medicinoje, anksčiau tą galėjai sakyti, dabar nuo sausio 1 dienos tu to negali sakyti, kriminalizuojama. Tai čia man atrodo labai specifiškai. Kodėl valstybė tą eina, girdėjau tokių sąmokslų teorijų, kad čia norint irgi, jeigu kad įvesti, kad narkotikų dekriminalizavimą, tai pradžiai reikia visą tą kriminalizavimą padaryti absurdišką, kriminalizuoti net tokius dalykus, nuo kurių niekas nekriminalizuodavo, kaip pavyzdys musmirės. Taip, aišku, taip yra buvo žmonių tikrai, kurie yra apsinuodė tomis musmirėmis, yra čia patikima informacija, kiek gydėsi nemažai žmonių, tikrai sunkių apsinuodimų turėjo. Faktas, aišku, tai vis tiek yra toksinis, nežinau kaip įvardinti, grybas, toksinis grybas ir jis be abejo gali tikrai pakenkti žmogaus sveikatai. Bet vietoj to, kad žmonės šviestų ir informuotų, tiesiog einama prie draudimo, nes nusprendžiama, kad žmogus yra nepajėgus pats suprasti, kad musmirė gali būti naudinga. Kad musmirė galime apsinuodyti. Aišku, žmonėms reikia iš viso uždrausti, kad jiems tada nekiltų jokių pagundų. Tai 21 amžius, laisvėjomės, bet iš tikrųjų kiekvieną kartą vis nauji ir nauji draudimai ir tai atrodo ganėtinai idiotiškai, nes valstybė mūsų laiko vaikais, namų ūkiais, kuriuos reikia mokyti, reguliuoti ir bausti. Svarbiausia – bausti. Svarbiausia – užkrauti naują baudą, svarbiausia – paimti žmonių pinigus ir iš jų padaryti, potencialius nusikaltėlius. Ta mes matėm per covidinį laikotarpį, matom ir dabar, ir atsiranda vis naujų ir naujų incidentų. Valstybė yra represinis aparatas. Kaip tas represinis aparatas dalyvauja dar vienoje aferoje? Štai vėl nauja informacija. Sodra informuoja. Beveik 236 tūkstančiai gyventojų šiais metais įtraukti į pensijų kaupimą. Milžiniškas skaičius, tai yra 10% Lietuvos gyventojų, galime sakyti. Suaugusių bus koks 15-17%. Ir visi masiškai buvo įtraukti vėl į tą pensijų kaupimą. Šiaip dažniausiai iki sausio 1 dienos būdavo traukiami žmonės, kurie yra iki 40 metų, kurie dirba samdomą darbą arba kurie patys savarankiškai ant savęs dirba, kaip sakoma. Bet pasirodo dabar šiais metais gavo ir tie, kurie buvo nutraukę anksčiau tą sutartį su draudimo įvairiausiam kompanijom, nekaupė savarankiškai tuos pinigus privačiuose pensijų fonduose. Ir netgi tie žmonės gavo, kurie jau turi 40 metų. Vienas iš tų pavyzdys esu aš pats. Man jau 41, aš 19 metais nutraukęs, bet aš tai pakartotinai, kai man įmetė vėl nutraukiu. Ir šiais metais, aš galvoju, tikrintis, netikrintis, man kaip ir lyg ir nebereikia, jau man turėtų nebesiūlyti dalyvauti tose privačiuose pensijų kaupimo fonduose. Bet sugalvojau, pasitikrinsiu. Pasitikrinau ir akurat. Štai aš gavau vėl kvietimą dalyvauti pensijų kaupimo fonduose. Tai yra mane automatiškai įmeta. Ir jeigu aš iki birželio pabaigos nesutikčiau, net šaukčiau, mane automatiškai trauktų ir iš ten nebeturėčiau galimybės išeiti. Štai yra ta informacija ir ten mato tą pačią, aš neslėpiu savo darbinis stažas, tai manau nemažas yra pagal mano amžių. Taip, nenoriu atnaujinti įmokų pervedimo, aš tą paspaudžiau ir automatiškai užgeneravo mano atsisakymą, ten reikėjo užpildyti tokį kaip prašymą, elektroninę formą ir aš tiesiog nutraukiau vėl eilinį kartą savo kaupimą privačiuose pensijų kaupimo fonduose. Faktas. Aš negituoju, kad žmonės tą darytų, žmonės kiekvienas turi pasirinkti savarankiškai. Svarbiausia, kad žmonės galėtų pasirinkti, ar jie nori kaupti, ar nenori kaupti. Tie, kurie nori, viskas tvarko, jūs kaupkite, tik tai pasitikrinkite, prie kurio fondo esat priskiriamas, nes tie fondai yra skirtingi, pasirinkit galbūt tokį, kuriame galėsit galimai daugiau ten kažką sukaupti, nors aš apskritai žiūriu labai kreivai ir neigiamai visą šitą procesą, mano manimu, visiškai čia yra nepatikimas reikalas, bet čia vėlgi yra tik tai mano nuomonė. Ir tai, kad iš tikrųjų žmonės, kurie jau
pagal viską neturėjo būti traukiami, vėl įtraukiami, prie prievartą rodo, kad su valstybės palaiminimu, nes sodra, taigi čia yra valstybinė struktūra, dalyvauja kažkokiam privačiame biznyje. Vėlgi, paedukosime žmogelius ir vėl iš naujo mes jiems pasiūlysime privačiai kaupti pinigus. Ir iš tikrųjų ten tų pensijų kaupimo fonduose ne tik ir daug ten žmonių pinigų yra sukaupta. Čia gyrėsi, kad jie jau sukaupė apie kažkur tai kelis milijardus eurų, bet tik dalyvauja daugiau negu 1,5 milijono žmonių. Tai padalinkite kelis tas milijardus tų žmonių ir tai bus pakankamai maža pinigų suma. Dar tas klausimas netapęs aštrių, nes dauguma žmonių, dar tiesiog nepasiekė pensijinio amžiaus tą ribą, tie, kurie dalyvauja ilgesnį laiko tarpą tam privačiuose pensijų kaupimo fonduose, bet jau girdėjau atsiliepimų, kurie jau spėjo išeiti pensiją, kurie ten kaupė kokius 10 metų ar kiek. Sako, tai yra liūdnoka, gaunite ten tos kelis eurus ir jos tau po biškį barsto. Plius ten yra vyriausios skirtingų saugiklių. Visas šitas reikalas, sakau, man atrodo labai nepatikimas. Kaip viskas vyksta, tarkim, jeigu tu dabar iki birželio 30 dienos nenutrauksi savo tą vėl įmetimą į pensijų kaupimo fondus, tada automatiškai tu būsi įtrauktas, nebegalėsi pasitraukti ir bus 3% nuo tavo pajamų atskaičiuojama kiekvieną mėnesį. Nes jeigu uždirbi, čia kaip pavyzdys yra 2000 eurų neskaičius mokesčių, uždirbi, tai tau kiekvieną mėnesį atskaičiuos 60 eurų, plus valstybė pridės 30 eurų. Iš viso per mėnesį susidarys 90 eurų. Jie keliaus į kažkokius fondus ir dalyvaus loterijai. Vienu metu gali jie kažkiek priauginti pinigų, kitu atveju jie gali ir degti. Nėra jokių garantijų, niekas jokių garantijų nesuteikia. Bet tau kiekvieną mėnesį po 60 eurų, jeigu tu uždirbi 2000 neskaičius mokesčių, tau kiekvieną mėnesį 60 eurų bus išimta iš kišenės, mažesnė alga gausis. Plius iš valstybės biudžeto irgi bus paimama 30 eurų. Tai aš nedalyvaudama šitame reikale, aš sutaupau tiek savo pinigus, tiek ir valstybinius pinigus sutaupau. Geras aš pilietis, iš tikrųjų esu. Neįkvoju pinigų ir tos pinigus, kuriuos dabar uždirbu, aš jas panaudoju tikslingai, tai yra savo savišvietai, savo geresniam gyvenimui, savo vaikų geresniam gyvenimui, geriau tos pinigus panaudoju vaikų būreliams, vaikų švietimui, papildomai man nueiti kokį baseiną, nueiti kokį muziejų, tai yra būtų daug tikslingesnė investicija, negu dalyvauti privačiuose pensijų kaupimo fonduose, kurie, man atrodo, švelniai tariant, įtartini ir nepatvarūs. Bet vėlgi, kiekvienas žmogus gali pasirinkti pats, ir mes kiekvienas turime patys rinktis, kaip norime gyventi. Svarbiausia, kad kažkas iš viršaus nereguliuotų mums ir jėga nenuspręstų, kad jūs privalote kaupti pensijų fondus. Arba draudžiam jums rinkti musmirės. Kažkaip per nesąmonė. Dar viena tokia įdomi informacija, mano geroji žmonelė dirba ir rašytoja, žurnalistė. Ir aš telegramiečiams įmesiu šį vakarą įmesiu tokį tekstuką, kaip galima pasididinti pensiją. Pasirodo, yra tam tikras toksai žaidimas. Tu 5 metų, jeigu išeini pensiją, bet atsisakai imti tą pensiją, tu ją gali išauginti ir ilgesniam laikotarpiu tau atsipirks. Kaip visą tai yra, tai aš įdėsiu vakare, gal kokią 8 valandą vakaro į savo telegramų grupę, kuri vadinasi Marius Jonaitis, ir jūs galėsit paskaityti. Šituo metodu naudojasi Lietuvoje tik 780 žmonių, tad paskaitysite ir sužinosite, kokie yra būdai pasididinti savo pensiją. Ir paskutinė naujiena, jis siejasi tokiais gal ne visai Lietuvos reikalais, nors aišku Lietuvą liečia, nes jame dalyvauja ir lietuviai. Yra toksai sisteminis propagandistas vardu Algis Ramanauskas, pasikviečiasi tokius irgi prieštaringai vertinamas asmenybės, toksai dalyvavo Šarūnas Jasiukevičius. Ir ačiū mano mylėsiams telegramiečiams, kurie atsiuntė nuorodą, išgelbėjo mane nuo ilgo labai klausimo tos laidos, nes aš iš tikrųjų vis tiek dalinai ją perklausiau. Ir Šarūnas Jasiukevičius atsakinėja į Algio Ramanausko klausimą, ar ukrainiečiai nebijo, kad bus panaudotas atominis ginklas, rusai nepanaudos atominį ginklą Ukrainoje. Ir atsakymas Šarūno Jasiukevičiaus, buvo švelniai tariant kraupokas, atviras, bet kraupus. Paklausykime, draugai. Kiek Rusijai realu panaudoti nedidelį branduolinį ginklą, ir klausiu tai todėl, kad mano kalbinti ukrainiečiai, tiesa, jų nebuvo daug, jie sakė, kad čia tik laiko klausimas. Man labai nustebino toks jų drąsumas ir fatalizmas šio požiūriu. Maža to, aš netgi galvočiau, kad kai kurie Ukrainos veiksmai buvo su tikslu išprovokuoti taktinio branduolinio ginklo panaudojimą. Atsiplėskas, labai įdomu. Kad, žiūrint istoriškai šitą visą konfliktą, visi paramos suintensyvėjimai
ir privačios, ir valstybinės įvyksta tada, kai įvyksta kažkas dramatiško. Ir tas vis dramatiškumas, visiems emocijas sujaudina. Ir vis turi būti dirgiklis vis stipresnis ir stipresnis ir stipresnis. Ir pradžioje ten paramą suaktyvinti užteko, kad rusai numetė bombą ant Mariupolio dramos teatro, kuriame ten buvo žmonės. Iš esmės, tragiškas įvykis, bet prie dabartinių įvykių mastelio jisai nėra toks reikšmingas, bet jisai tada labai sujudino, visus sujaudino. Ir iš esmės dabar jau kaip ir nebeliko kažko, kas visą pasaulį sujaudintų ir sukeltų tiek daug emocijų, kas dar duotų impulsą kažkokiam dar vėl naujam dalykam, naujam sankcijom ar naujam paramos ten paketam, bangai ar žmonių paprastų. Tai iš esmės, turbūt tai čia yra toks paskutinis žingsnis, tai yra branduolinis ginklo panaudojimas. Čia jis teigia, kad ukrainiečiai nori, neaišku, ne visi nori, bet tie, kurie yra su kariuomenės surišti, su sprendimų priėmimais, jie nori, kad rusai panaudotų prieš juos branduolinį ginklą, nes tai bus proga jautrinti emocijas Europoje ir taip surinkti daugiau paramos. Nes, eiliniai sprogimai jau žmonių nebedirgina, mažas dirgiklis, reikia daugiau kraujo, kad žmonės daugiau duotų pinigų. Tai antiek žiauru, antiek ciniška paaukoti žmonių masę tų pačių ukrainiečių, kad gautum kažkokį politinį ir emocinį efektą, kad sudarytum gražesnį vaizdelį. Čia kaip Audrius Butkevičius šnekėjo apie sausio 13, kad mes turim sudaryti geresnį vaizdelį ir tą vaizdelį parduoti ir diskredituoti ten tarybinę armiją. Jūs neįsivaizduojate, ant kiek yra įvairiausių cinikų ir kaip jie dalyvauja karinėme procese ir apsimetimėja ukrainiečių draugais. Aš tų ukrainiečių vietoje, čia kur tikrai paimčiau už kupros, kaip mešiau nafik per sieną visus tokius. Bet bėda yra su mūsų tais rytų europiečiais, kad mes esame tokie naivus, labai naivus, visi tiki, kad kažkokie geriai vakarai padės, kad kažkas išgelbės, kad kažkokie mesijai atsiras. Ir visada tarptų vadinamų mesijų ir gelbėtų įsipynė visokie sukčiai išdurinėto žmonės. Kad finansiškai išdurinėja yra skaudu, bet dar nieko išgyvent gali. Ukrainoje žmonės išdurinėja ir jie susimoka savo krauju, savo gyvybėmis tam, kad tam tikri šuleriai gautų kažkokį tau politinį efektą, o galbūt neslėpsim ir materialinį efektą. Dėl to man tikrai labai gaila tos tautos, kad jinai turės mokytis ir dabar mokosi palengva per savo žmonių kraują. Dėl to mums reikia būti protingiams, dėl to mums reikia mąstyti racionaliai ir matyti visus tos aferistus, kad Lietuvoje nereiktų mokytis per skausmą ir per kraują. Nes tas, kas negalvoja savo galvą, tas visada kenčia savo kūnu. Dirbsi galvą, dirbsi kūnu. Arba sunkiai fiziškai arsi, arba nukentėsi, arba būsi panaudotas kaip pėstininkas kažkokiuose žaidimukuose, užsienio valstybių, užsienio struktūrų, padedant vietiniams gaujoms. Šio kanalo tikslas ir yra, kad būtent skleisti kiek įmanoma plačiau tą informaciją, kad žmonės suprastų, kas vyksta pasaulyje, suprastų, kokių niekšų ir cinikų aplink mūsų yra ir kad jie atsispirtų šitai masiniai dezinformacijai, kuri nuolat pilama ant mūsų pilnų pajėgumų. Tam skiriamos milžiniškos lėšos. Mes remiame savo lėšomis ir tiek, kiek jūs prisidedate. Daugiau jokių lėšų nėra. Nes jeigu, aišku, būtų kažkokios užsieninės lėšos, tai čia nebijokite, jau būtų pas mūsų ir kratos ir mes būtume suimti, ir čia būtų baisinis triukšmas. Faktas, kad nėra pas mus jokių užsieninių lėšų, mes įsilaikom iš savo darbo ir iš jūsų paramos, kuri, yra kukli, bet jie yra labai mums svarbi. Tad draugai, susitelkime ir judėkime į priekį. Tik per darbą, tik per savo kritinį mąstymą mes galim susikurti, bent jau neblogesnę, negu geresnę ateitį. Link to ir judėkime. Ačiū, kad klausote, spaudžiate patinka ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose. Laikykimės.